Sveiki visi. Šiandieną mūsų studijoje yra du žmonės iš kino pasaulio. Tai reiškia, kad jie yra tie, pas kuriuos, jeigu nori gauti vaidmenį, turi jiems atsiduoti visom prasme. Bet jokauju, čia tikrai ne tie žmonės. Vytautas Landsbergis ir Giedrius Tamoševičius. Sveiki, ponai. Jūs gyvenat savo premjeriniam nuotaikom, nes jūs ką tik baigėt gaminti ir jau parodėt Talino festivalyje, kur nuskynėt laurus kaip geriausio baltiško filmo laurus. Savo kūrinį, kuris vadinasi Poetas. Ir visi žino, kad tai yra tarsi apie Kostą Kubilinską, apie tą nenaudėlį. Bet jūs patys ginatės to, jūs sakot, kad tai yra tarsi pagal jį. Ar galit komentarą apie tai ir apskritai, kaip ten viskas vyksta? Tai visų pirma, matyt, kad pati esmė, kad vaidybinis filmas yra. Ir jau čia yra labai daug niuansų, kur jeigu mes tiksliai pagal Kostą Kubilinską, pavyzdžiui, darytumėm, tai akmenim vis tiek užmėtytų, kad ten tokio švarko nenešiojas, taip nesakė, jis nemylėjo. Continuity, tam tikrą prasme, gerai. Jo, tokių yra buvo ir Vyto anksčiau daug reikalų. Su tokiam asmenybėm, kurios labiau žinomas ir dar yra liudininkų ir taip toliau, tai čia toks slidus reikalas. Nu, tai mes iš karto taip jau nusprendėm, kad taip mes visur ir sakom, kad remtas čia jo istorija, Kosto Kubilinsko. Mes, kur mums dramai reikėjo ir tiem žiūroviškiam vingiam, kad mums tenkintų, mes aplipdėm scenarijų. Mhm. Dėl to tai yra va, taip. Ten yra daug kitų asmenybių žmonių, kurie irgi daug kas atpažins, kad greičiausiai čia Dzūko Vanago ar Žemaičio tokių autentiškų dalykų filme, bet vėlgi nėra nei tas konkrečiai, nei tas yra vadas, kuriame viskas sudėta. Yra tas Kostas, kuris... Mano komentaras būtų toks, iš tikrųjų, kad scenarijų mes kūrėme ir pagrindinis šaltinis yra Dzūko Liongino Baliukevičiaus dienoraštis, Partizanų vado, kuriame gana išsamei aprašyta ir net abu etapai, kai jis dar pasitiki Kostu ir nori jį įtraukti partizanišką veiklą ir džiaugiasi tekstais, kuriuos parašo. Ir paskui pamažėlį pradeda įtarti, kad kažkas ne taip ir galų galę sužino, kad iš tikrųjų įvykdyta išdavystė ir kad tai yra na, žmogus, kuris jį buvo apgavęs, jo nuojauta nepasiteisino. Tai jau pradėję rašyti scenarijų visų pirma, na, supratom, kad bus personažas Dzūkas, na, partizanų vadas. Čia Gavenonis, atsiprašau? Taip, Gavenonis jį įkūnė, bet vėlgi yra žmonės, kurie atsimena Dzūką ir kurie ateis iš karto ir sakys, palauk, tai Dzūkas ne taip, kalbėjo jisai taip, ar naip. Ir tada jo labiau norėjosi ir Vanago šiek tiek, ir mums Žemaičio patiko, tiko ta jo šeimos drama, netektis šeimos ir kaip ta nelaimė atsitiko. Tai iš tikrųjų yra jungtinis personažas ir mes jį pavadinam Tauru. Tai pirmas toksai antras dalykas, mes Kostą ir jį pavadinam Skinkiu. Turbūt pats žinai, kad buvo du užverbuoti literatai, rašytojai. Buvo Kostas Kubilinskas ir kitas buvo Skinkys. Nežinau Skinkiu. Jie Dzūkijoje būdų mokytojavo ir abudu dirbo tą patį darbą. Tai va, tai mes irgi sujungėme, kad nebūtų tokio tiesmuko, kad čia filmas apie Kostą Kubilinską. Ir jo tikrai nesinori to taip tiesiai įvardinti dėl kelių aplinkybių. Viena aplinkybė yra tai, kad na, mes sugalvojam tam tikras meilės linijas, kurios nebuvo. Ir na, žmonės jis palauk, tai kaip čia dabar apie Kostą Kubilinską, tai kas jinai ta? Nu, ne, čia yra vaidybinis filmas, fikcija, bet yra keli esminiai momentai, kurie yra pasiskolinti iš Kubilinsko biografijos ir taip pat pasiskolinti jo tekstai. Ir buvo dar net nemažai kalbų ir su jo artimaisiais, ir su Eugenijum sūnum, kuris beje labai daug padėjo mums, labai daug davė medžiagos šitam filmui. Ir netgi atnešė tos tėvo eilėraščius, kurie buvo Dzūkui rašomi. Tie partizaniškai eilėraščiai. Nepublikuoti. Niekur nepublikuoti. Ja, ir mes taip supratom, kad turim tokią nu, moralinę dilemą. Kad jeigu tu tiražuosi, kad čia mes filmą apie Kostą Kubilinską, tai nėra teisybė. Na, gali iš to padaryti tokį reklaminį piarą. Vis tiek visi žino jo nusikaltimą, jo išdavystę ir šitas filmas nėra kažkoks pateisinimas. Tačiau mes norėjom pažiūrėti plačiau, galbūt į tam tikrą kategoriją žmonių, inteligentų ir Cvirka ir daugelis kitokių, kurie buvo tuo metu
labai nevienareikšmiškai. Gal Kubilinskas netgi įdomus to, kad jis ilgą laiką bandė abiejose pusėse žaisti. Double agent. Taip. O tie buvo viena prasmiškesni, gal Salomėjos Nėries, tos vėlyvosios atgailos tariamos ar tikrosios, na, bet kad jinai buvo supratus pabaigoj, kad oi, įbridau į gilų molį, švelniai tariant. Tai va, tai šitas dalykas, na, kaip ir norėjusi kalbėti apie kartą, pavadinkim ją, ir tada dirbome Lietuvai. Na, nuo kada prasideda ta karta, tokia va... Čia slidu labai yra. Slidi tema, bet jie irgi yra kažkuria pasme Lietuvos dalis, buvo. Ir šitam Ukrainos karo kontekste vėl darosi labai įdomu stebėti, netgi viešoje erdvė. Tu matai žmonės, na, kurie pasisako drąsiai ir tuos, kurie tyčiojasi arba tie, kurie yra laukiantis, kuo čia baigsis ir tada, kad tu turėtum laisvę veikti. Tas karo pradžioj, kad jau prakalbam, labai matėsi, aš kai monitorinau ten keletą vatnikų, tai jie tarsi po komandą, jie jau suprato, kad jie jau laimėjo ir aš kalbu apie kovo pradžią, balandžio pradžią, tik po to jie pradėjo atsitokėti, kad čia kažkas netai vyksta, reiškia, jie visų pirma turėjo greičiausiai zadanį, visų antrą jie ir toliau gyveno toje informacinė erdvėje ir buvo ir tiesiog neprisileido kitų. Jūs truputį ant plono ledo, dėl ko? Aš atsimenu, prieš 20 metų, antrais ar trečiais metais Mokslo akademijoje Gedimino prospekte vyko Sniečkaus pavadintas paminėjimas. Nors iš tikrųjų ten buvo neva mokslinė konferencija ir ten buvo bandoma pamatyti jo ir teigiamų pusių. Ir mes ten įsiviržėm su filmavimu, su Šupausku padarėm betvarkę. Na ir ten buvo visokių žmonių, ten buvo ir Stakvilevičius, buvo ir VSLK ir panašus. Ir prie to pastato demonstravo, protestavo tremtiniai ir panašus žmonės. Tai ar nesulauksi kažko panašaus, kad jūs tarsi glamurizuojat savo filme, Kubilinską? Aišku, geriausia yra, kai žmonės kalba, kai pamatė filmą. Pats matėjai, tai jau yra apie ką kalbėti, bet mes jau dabar susilaukėm vertinimo, o filmas apie išdaviką, o čia vasarė 16, o. Tikrai yra filmas apie partizanus ir apie išdavus juos žmogų. Ir mums buvo įdomi ta psichoanalizė, kaip ateinama. Žmogus, ypač Kubilinsko atveju, iš tikrųjų gabus poetas, to nieks negali, ypatingai vaikų literatūrai, tai tikrai labai talentingas. Plius, man atrodo, kad jisai klasikas yra net keliuose lygmenyse sovietinės propagandinės poezijos. Irgi sovietiniais laikais visi vadovėliai buvo pradžioje jo eilėrašiai apie tėvynę ir Leniną. Ir kitas dalykas, kai mes pamatėme tuos jo partizaniškus eilėraščius, lyriką, tai yra iš tikrųjų, na, mano galva, vis tiek partizanų lyrikoje buvo visokių, buvo mėgėjaiškos tokios poezijos, tai yra aukšto lygio. Ir taip pat yra jo žinomas satyra Raudonasis rojus, kurią jis jau rašė partizanams, ir kuri buvo spausdinama partizaniškose laikraščiuose net po to, kai jau žinojo, kad išdavikas, nes jie tiesiog neturėjo geresnės literatūros. Dar porą metų po išdavystės. Kad jisai vis tiek rašė nuoširdžiai, jis buvo absoliučiai bipolinis personažas toksai, kad jisai, nu, kaip vaikas, sutampa vat, tenais ir genialiai daro tai, ką... Zeligas, taip, Woody Allen'o. Nueina į tą komunistinės lyrikos pusę. Ten padaro, na, ką reikia ir gerai skambiai karjerą. Paskui iš ten išmeta, nuvažiuoja pas partizanus, Dzūkas sako, gal tu mum ką nors parašytum. Jis gerai pradeda rašyti jiems. Vėl jisai apsigauna, užmiršta, kad yra užverbuotas ir taip mūsų su Giedrium tyrimai tokie, na, vis tiek mes nemažai ir po Dzūkiją važinėjom ir dokumentus, kad jisai pusę metų buvo užsimiršęs. Jis išvažiavo, gal mane užmiršo, čia aš miškuose vienas, čia dabar nieks. Labai naivu. Ir ten vietiniai žmonės pasakoja ir nemažai tokių istorijų turim, na, liudijimų įsirašę, kaip ten, tarkim, vienas jo moksleivis Utoj gyvenas, pasakoja, kaip, na, atvažiuoja Kosta su dviračiu ir atveža atsišaukimus antitarybinius, prieš rinkimus iškabinkit ant medžių. Skrajutas. Jo, ir jie, o, mūsų mokytojas, va čia tai jėga, sako, skinkis tai bailys, skinkis mes matom, kad nesikiša. O šitas atvirai, nebijodamas, na, deklaruoja savo priklausomumą partizanams ir visi pasitikė juo. Ir sako, paskui buvo toks šokas, kaip mes sužinojom, na, kad jisai visus išdavė ir nušovė kariūną. Tai vat ta jo dviprasmybė iki galo, sakau, man atrodo, kad Sniečkus, Cvirka ar ten Venslova buvo daug viena planiškesni, dramaturgiškai medžiagai, jie mažiau įdomus. Jie tokio nepatempia egzistencinio krūvio. Vis tiek tu parašyk tokius, nu,
eglutės karota, eglutė žalia tautos, iš esmės. Netgi prisikasėm ir iki to, kad ko gero 99% yra, kad palinko Liepa šalia kelio yra Kosto Kubilinsko žodžiai. Tai mūsų sąjūdžio mitingų daina, partizaniška, nes Dzūkas buvo paprašęs, sako, tu rašyk, kad žmonės dainuotų, nu, kad galima tu dainom paversti. Ir daug nemažai liudijimų radome, kad taip, kad čia yra, nėra autorystė užrašyta, nes tai na, tuo metu nieks nepasirašinėjo tokių. Ir Latgos nebuvo tada. Jo. Tai va, tai čia žodžiu tokia yra dviprasmybė ir tas filmas nėra pateisinimas, bet yra išbuvimas su žmogum, kol jis dar nėra apsisprendęs būti išdaviku iki galo, kol jis dar bando laviruoti. Ir tai turbūt yra būdinga dideliai daugumai žmonių. Natūralu, kad tu nori išgyventi ir kažkaip pralaukta laiką, kai vėl galėsi kažką kurti ir taip toliau. Nedaugelis išėjo mišką, na, procentais lyginant. Taip. Buvo tas gyvybės instinktas labai stiprus, kol tavęs nepaima už čiuprynos, netgi galų galia vanagas. Jis išėjo mišką tada, kai jau jį pasikvietė ir pradėjo jį terrorizuoti, kad tu būsi mūsų agentas NKVD ir tada jisai išėjo mišką ir dingo. Tai va, nu, Kostas kažkuria pasme irgi tai padarė, bet paskui, kai jam atvažiavo ir priminė, tai jis prisijėmė tos įsipareigojimus. Labai gudrus buvo, vis dėlto tokio gudrumo ir jis pats ir save bandė pergudrauti ir kitus visus iš eilės, taip atrodo, kad jis visą gyvenimą, taip atrodo, kad va čia išsisuks, išlaviruos, čia reikia vokiečiams, dabar rašom prieš Staliną, paskui pasikeitė, va dabar čia praplauksim, čia jau rašom priešingai, pas partizanus ir atrodo, kad nuoširdžiai tą darydavo ir nors savo atsiminimuose ten ar Dzūko, kad sako, vieną dieną jis šviesus viską dirba su energija, paskui kitą dieną juodas kaip naktis, kaip smala, nežinia, ką jis čia galvoja. Nu, tai aš bandau įsivaizduoti, kažkoks sėdi bunkerį, menininkas, jam reiškia, saulė šviečia, kaip gerai, aš partizanas, nu, kol neprispausta uodega, viskas taip galit savo. Paskui pasidaro šalta, vieną dieną lyja, antrą, trečią, jis jau galvo, kaip čia dabar, jau man čia man visai nepakeliui, gal aš tai intelektualas, aš, nu va, galiu rašyti, jau na jaunystės pripažinimą turėjo visą kitą. Ir jau ta perspektyva kažkaip ten atrodo nebe perspektyvi čia pat. O su ambicijom tai labai buvo. Mes galim trumpai Kubilinsko gyvenimo kelią, trumpai, kad žmonės, kurie žiūrės su filmą, kad jie daug man žinotų apie ką. Jis gimė, aišku, ten apie pirmą pasaulinį turbūt. Jo, gimė su Valkyjoje. Yra keturi tokie jo turbūt gyvenimo bipoliniai pavinguriavimai tokie stiprus. Jis buvo, augo be tėvo, su patėviu, turėjo ypatingai mylėjo mamą ir jų ryšys buvo ir tą NKVD apskaičiavo ir kai pradėjo jį imti, tai pirmiausiai buvo mamos grasinimai išvežti ir kad jis netenka jos. Tai pirmasis jo toksai buvo ryškesnis pilietinis pasireiškimas 43 metai, vokiečiai. Ir jisai parašė Stalino ūsai, kario žurnale ir drąsiai deklaravo, kokie rusai sovietai yra okupantai ir kaip tai yra blogai. 44, kai rusai grįžta, jisai staiga supranta, kad yra prastai dabar ir jam gali būti visai. Jis tada važiuoja į Vilnių studijuoti ir jisai du metus daro labai aktyvę komjaunuoliško komunistinio rašytojo karjerą. Tampa komjaunimo tiesos redakcijoje ir dirba literatūros skyriuje. Čia kam ketvirti? Ar... Ne, čia jau 46-7. Okay. Ir tampa jaunųjų rašytojų sekcijos, gauna komjaunimo premiją ir staiga vat, jau visi žino, čia yra šlovės, čia yra jaunas staiga. Ach. Toksai, vat, kaip reikia, ruporas tai komunistiniai ideologijai, vat, gabus, jaunas, viskas tink. Jis taigi 47-ais jį pareša, atranda tuos jo tekstus 43 metų, išsikviečia, pasako, kas jam bus už tai, arba būtų už tai, nu nebent jis pasirašys. Jis pasirašo, kaip mes supratom, jam užduotis nėra suformuojama. Tik tai buvo galvota, kad jį meškeriojimui vanago labiausiai ruošia. Ir tada jį paleidžia, jis dingsta pusmečiu į Zarasus, kažkur ten vienkiemi draugo gyvena, apsidairiu, kad jo neseka galbūt užmirš. Tada sužino, kad yra Lynežerį mokytojo vieta, pakraštys, miškai, ten nieks jo neras, nuvažiuoja į Varėną, švietimo skyrių vykdomojo, gauna darbą. Troba. Ir pradeda tenais
Tremtinio troba. Tremtinio troba ir pradeda tenais mokytojauti. Ten jis susiranda partizanai. Ten Dzūkas pradeda jį šiek tiek kalbint ateiti su juo. Nu va, čia ta įdomioji dalis, tas pusmetis, kai jisai užsimiršęs su partizanėje. Kiek nuoširdžiai, kiek sąmoningai, kiek tas dvigubumas tuo metu reiškiasi, bet pagal jo literatūrą to laiko ir žmonių liudimus, kad jisai pradžioj buvo gana nuoširdžiai nusiteikęs. Bet irgi aš galvoju, bandė išvengti, nes KGB ataskaitos irgi yra jauna ten. Kad aš dar va čia kažkoks ten vienas ateina pas mano šeimininką, ten dukra susitikti, liktai jis partizanas, liktai, bet kažkoks toks bandė kuo ilgiau vyniot, nu kol liktai ataskaitas duodu, bet o ataskaitos saugumai rusų tuo metu buvo labai formalios. Jisai šiek tiek makaronus kabino, kad na, kažką parašiau, atsiskaičiau, bet tiesos didelės tenais arba dalykų, už kurio būtų buvo juo nusivylę kaip agentų. Ir paskui jau po kiek laiko atvažiuoja pas jį jo studijų bičiulis Eduardas, vienas žinomas rašytojas, ir sako, čia, žinai, reikėtų nuvažiuoti Vilnių, ten draugai nori pasikalbėti, aplankyti reikėtų juos. Ir ten jau, kai nuvažiuoja, sužino, kad jie viską žino ir kad jam yra arba. Jam suformuluojama konkreti užduotis, kada ir kaip bus operacija vykdoma. Ir jisai sutinka. O čia yra tas jau jo greitasis čiožimas žemyn važiavimas. Na ir jo gyvenimo finalas, čia iš tikrųjų kaip, nuo ko prasidėjo bent man gyvenime domėjimasis Kubilinsku kaip dramaturginiu personažu, kaip tokia dvilypė, kuri ir niekšas, ir gabus vaikų rašytojas viename, toksai dvinys. Tai po amžinatilsio Romualdo Granausko mes su juo turėjom tokių nemažai pašnekėsių ir bičiulystė, jisai kažkada papasakojo, jie kaimynai buvę. Rašyti namį Antakalnio ir kartu matyti ir čerką padarydavę ir taip toliau. Ir jis pasakojo, kad Kosto lėbavimuose būdavę dvi fazės. Pirmoji šuns fazė. Tik jis pastavo. Jo, kai jis urgzdavo, lodavo ir kandžiadavosi. Pereidavo į kažkokią tokią keistą patologinę būsinę. O paskui, kai dar labiau, tai jis praeidavo partizaniškus tekstus. Dainas, ta prasme, ir na, kad ta dvilypuma jame ir buvo, ta kaltė. Ir, na, ir man tai pasidarė įdomu, kad nu, kažkokia prasme žmogus gyvena begaliniai dualistinį ir beviltišką tokį gyvenimą. Nu ir jis baigė gyvenimą, jeigu žinai, tai buvo išvežtas gydytis į sanatoriją. Aš nežinau, taip papasakau. Į Malėjevką buvo, prie Maskvos tokia buvo. Sanatorija, jam buvo diagnozuotas kas nors? Nu, jam ten pasiūlė šiek tiek, kadangi jis turėjo priklausomybės. Nu, alkoholizmo gydytis. Aišku. Okay. Dalykų, ir ten trečią dieną buvo rastas nebegyvas. Ir taip sakant, ko gero, didžiausia tikimybė, kad jį tiesiog pašalino dėl galimų konfidencialumo pažeidimų, kad jisai nekontroliuoja. Nu, atidirba savo ir užspringo savo skrandžio turiniu jau ne namuose gerdamas, bet sanatorijui ten. Tai jo žodžių pabaiga buvo liūdnoka, nors vėl sūnus pasako, kad kai mama nuvažiavo pasimti, jisai buvo stipriai sudaužytas, kad tai net ir ta diagnozė nebuvo, jie ten ko gero net neslėpė jo per daug susidorojimo to fakto. Žodžiu, tokia nu, labai čiožykla, liūdnoka ir kas keišiausia, vėl, kad toj čiožyklai važiuojant žemyn lieka bebenčiukas, lieka molio motėjukas, lieka kažkokie dalykai, kurie jam yra nu, bandymas bent tą savo vaikišką kažkokią sielos dalelę, kur aš nesugebėjau ten, bet o čia ir tas dalykas o, yra aukštos kokybės, to negali paneigti. Ir turi gyventi su ta dviprasmybė kažkokia keista. Čia kaip pat gailos kažkoks gal tas rašymas paskaušis. Bet jūs nepastebit savyje kažkokį simpatizavimo momentą, kaip būna tardytojas, tyrėjas, ilgai bendrauja su kokiu nors aiškiai nusikaltėliu ir ten neklausimas jis nusikaltės ar ne, o kiek jis nusikaltės ir per tuos ilgus metus atsiranda kažkoks užuojautos momentas. Nes aš tą jaučiu dabar. Aš nežinau, tokio dalyko, žmogiškasis gailestis yra taip, kaip gaila, kad taip nuvažiavo iki tokios niekšystės. Tai, bet jeigu tai būtų toksai, na, kaip buvo tarp stribų, labai aiškios tokios, nu, brutalios, nykios asmenybės, kurios ėjo, prievartavo, žudė, arba ką mes dabar matom, bučiai, tai jis dramaturgiškai nėra įdomus personalis. Tai yra gyvis, kuris eina ir žudė. Ja. Bet jeigu tas gyvis rašo tokio lygio, tai kažkas jame yra, o ta paslaptis, tas mažas, galų galę sakau, na, prisiminkim literatūros istoriją ar kino istoriją, yra labai daug niekšų arba žmonių, kurie politiškai buvo nesubrendę ir nesuprato, kaip, nu, Knutas Hamsunas.
fašizmų džiaugiasi. Sartras, kuris Stalinas jam buvo labai... Ir jie parašė gerų piesių, gerų romanų. Ir dabar mes turim problemą. Mes turim problemą. Arba rašyti, kad nu, niekšas buvo kvailys ir nurašom. Arba vis dėlto matyti tuos dalykus abudu ir sakyti, taip, čia niekšas gyvenime. Jisai buvo politiškai, moraliai neišlaikę šito egzamino ir pasirinko tokią kryptį. Ypatinkai Kubilinsko tai dar komplikuočiau, nes jis ir nužudė. Tai čia ypatingai niekas neteisina jo šitą nusikaltimą. Ir lieka šitą literatūrą. Ir čia pats pasirinko, grinai. Ir šitą literatūrą ar mes turim išmesti ir uždrausti, na, arba rašyti su prierašu. Aš tai esu už tai, kad nu, apačioj parašai vaikai pastudijuoja ir sužino, kad šitas nuostabus dėdė buvo žudikas. Na, ir tada tu įsivaizduoji ir Lietuvos istoriją, ir pokarį, na, tokie dalykai, palauk, palauk. Tai įdomiausia, kai žmogus lieka su klausimu, ne su atsakymu. Ir vat, man Kubilinskas yra labai didelis klausimas. Ir įdomus dalykas. Cvirka ir Kubilinskas. Mano akimis žiūrint, Cvirka buvo prastesnis. Jūsų filme, beje, aš atpažinau ten Cvirką. Ten buvo Cvirka? Ne visiškai panašu bet buvo. Fiksinis, ok. Taip. Tai ką jūs į tai? Mano galva Cvirka buvo tas, nu gerai, jis formaliai žiūrint pagal faktais, niekada nerašė partizaniškų eilių, jis laik buvo toj pusėj. Tai tokiu požiūriu gal jis dar yra ir sažiningesnis prieš save? Gali būti, na jisai kaip, vėl galėčiau pasakyti tokį keistą dalyką, kad prieš tai kūriau filmą apie Vanagą, dokumentinį Vanago portretas ir teko susirinkti daug, daug liudijimų. Ir vienas iš liudijimų buvo be galo keistas, kad Kubilinskas, Vanagas, kai jisai savo žmoną išsiuntė į Vilnių gimdyti, sodino į sunkvežimį palydėjęs pats iki kelio, tame sunkvežimį sėdėjo Kostas Kubilinskas, kuris... Taip sutapo tiesiog? Taip. Jis irgi važiavo į Vilnių. Nes jau su užduotim buvo Kubilinskas. Taip, o Kubilinskas buvo užverbuotas su užduotim Vanagą išeiti. Ir logiškai atsekus grandinę atgal, važiuojant į Vilnių kartu su nėščia partizano žmona, žinant, kad tai Vilnių kažkur gimdys, apie tai pranešus, tu ir laurus savo gautum, ir tikrai būtų nesunku surasti gydytojus, kurie tai gali padaryti ir susekti tą dalyką. Apie tai nebuvo pranešta. Tai mano tokia nuomonė, kai jis tada dar nebuvo priėmęs to esminio sprendimo, esminio užspaudimo, kad jis iki pat galo bandė dar šiek tiek padoresniai pusiai žais. Toksai, na... Vilkina, kitaip sakant. Vilkino tempė gumą. Tas gal ir įdomu, kad ten vien planiai tokia, aišku, jie toj pusėje. Jis, aš sakau, vat, kas damiausia, kas man atrodo, kad jis tikėjo. Jis, vat, kažkaip vat, savai tikinamis, dabar aš vat, čia vat, su manim gerai, paskiau jūs čia gerai. Ir taip iki pat paskutinio, kol jo, galiausiai tas kariūno nušovimas... Jūs sakot Kariūnas, čia tikrai buvo studentas karo akademijos? Ne, Kariūnas Slapyvardis. Slapyvardis partizanų vado. Bet aš turėjau paklausti anksčiau. Jis pats vyriausias kaip tik buvo iš visų galimų, nu, toks irgi liktai iš tų galimybių, kur buvo galima ir Dzūką, ir Vanagą vis tik tai sučiupti. Nu, jis ten nušovė, kai liko pats tas vyriausias, bet be abejo, tai yra jo galutinis pasirinkimas. Ir sąmoningai, ką aš supratau, save vedimas prie tokios būsenos, kada tu lygtai ir galėtum save pateisinti. Aš tokiam strese, mane čia spaudžia, toks nugaliausiai vis tiek paspaudė gaiduką ir nušovė. Ir tai jau nieko tu nepadarys. Šitoje vietoje tai jau viskas. Tu jau ir kaip tada... Kiek jūs įėjot į darbo kontaktą, darbo santykis su istorikais? Spėjau ne vieno sakinio neparašė apie jo, ne? Kaip? Spėjau, ne vieno gabalėlio savo scenarijų neparašė, nepasitarė su istorikais. Panašiai, taip. Čia buvo nuolatinis, preciziškas... Anušauskas ir Kašieta buvo visada ant laido. Ir filmavimo aikštelė, ar tokia granata... Jūs parašėt juos titruose, tik taip, jau. Taip. Liaison office, okay. Jo. Nes, nu, Kašieta ypatingai, jisai tą temą, jisai galų galia ir tuos Dzūko dienoraščius yra sutvarkęs, aprašęs, jis visą tą išnagrinės Kubilinsko, na, labai kiekvieną išmanas, kas su kuo bendravo, kas ką sakė, kas ko nepasakė. Tai, kaip tai, galėtų būti, jo, kaip negalėtų. Tai. Labai fainai čia. Ok, tai jūs, ponai, abu esat scenarijaus autoriai ir abu režisieriai. Taip. Tai prašau papasakot, kaip jūs rėjotės kūrybiškai. Ar viskas kaip išpypkės buvo?
Na, galbūt čia man būtų lengviau pasakoti šiek tiek, aš pasakysiu, kaip nutiko viskas. Mhm. Aš buvau parašęs scenarijų pagal savo kažkada seniau sukurtą spektaklį Bunkeris. Nacionaliniam dramos teatre buvo toks spektaklis, kur ta pati istorija buvo nagrinėjama. Mhm. Ir aš nutariau, kad tai gali virsti ir filmu. Ir kai jau praėjo pirmą tą scenarijaus etapą ir reikėjo eiti į vystymą, aš pakviečiau Giedrių, nes mes su juo dirbom jau kelias vasaras kino stovyklose su vaikais. Mhm. Aš mačiau, kad jis turi daug stipresnę kompetenciją vaidybiniam filmui negu aš. Dirbęs pas Sergejų Loznicą antruku, ta prasme, keliuose vaidybiniuose. Darbas su kino aktorium, ta prasme, aš vis tiek esu daugiau dokumentikoje prakutęs. Mhm. Ir galų gale netgi ir studijų metu, kai mes Gruzijoje turėjome mokytis vaidybinio kino, ten prasidėjo karas. Tai aš net formaliai dokumentinį baigiau tris kursus. O paskui, kai reikėjo vaidybinti, tai dabar tenka mokytis savarankiškuoju būdu. Karas turminiai tuo metu Gamsachurdijos laikais. Taip, okay. Taip. Čia 91, 90. Taip, va, tai tada atėjo Giedrius į komandą, jisai perskaitė tą pirminį scenarijų, sako, jeigu aš daryčiau, keičiau viską, perrašom, čia yra teatrinis labiau projektas, darom kiną labiau. Aš pasidaviau, sakau, Giedriau, pasitikiu. Ja. Tada mes vėl padarėm metų pertrauką ir sėdėjom užsidarę kaime, ne kaime, archyvose, KGB ir... Draskėmės, mušėmės. Jo, ir tada jau, kai prasidėjo pats filmavimas, scenarijas buvo mūsų abiejų sudėliotas, surašytas, tai tada aš supratau, kad vis tiek aikštelėje turime yra Sabonis, yra Kurtinaitis. Mhm. Tai Giedriaus ūgis yra vis tiek tikrai labiau saboniškas, negu man sakau, aš tau padavinėsiu kamuolį. Mhm. Giedrius dirba su aktoriais, Giedrius sustato, aš žiūriu ir paskui mes pasišnipždam, kai reikia dublį, aš prieinu jausį, sakau, kas man atrodo, kas gali būti geriau, Giedrius sutinka, nesutinka, bet vis tiek turėjo jisai vest tą visą projektą, kitaip mes būtumėm sugaišę labai daug laiko ir aš kažkuria prasme aš sakau, čia yra didelė dalim Giedriaus nuopilnas tas filmas, nes tai yra ta karta, čia tas pats kursas Marijos Kaftaradis, Bareišus, nu, vat, jie ateina su naujų vaidybinio kino išsilavinimu ir labai stipriai pasiruošia tam. Mūsų kartą, aš manau, tokio vaidybinio filmo na, neturėjom darbinio pasirengimo. Mes einam šalia, sustojam ir čia džiaugiuosi, kad su Giedrim tai padarėm. Nes norėsiu galų galę padaryti gerą partizanišką filmą, ne save deklaruojant, ne kažką, bet subur tokią komandą, kuri maksimaliai gerai nu, perliptų tą Žalakevičiaus prakeikimą vadinamą. Tai yra sukurtas filmas geriausias su vietmečiu, su ideologiniais visokiais nuokrypiais, bet už jį geresnio dramaturgiškai aktorinį neturėjome. Na ir vargom, vargom. Tai jeigu tai pavyko čia žiūrovui spręsti, man atrodo, didelė dalyma tai yra šito. Dėka. Ar buvo davę perskaityti scenarijų skripto daktarams vakaruose? Ne. Ne. Nėjom šitų visų laiptelių daktarinių. Kažkaip, nežinau, aš galvoju, ir anksčiau tekė kažkiek, būt tu žiūri, kad jie ir įneša kažko, bet vis tiek tai yra jų daktarinių instrumentų ir algoritmų, vis tiek šiek tiek yra tas gydimas ir paskui galvoju, kad vis tiek tai yra iš tos perspektyvas kažkoks gydimas. Man kažkaip, aš galvau, atėjau toks laikas, kai aš nu, kažkaip atrodėjau pasitikėjimas kažkaip gal be daktarų. Okay. Buvo jau... O ginklų specialistą pasamdėt gal tą patį, kuris buvo neseniai liūdnai pagarsėjusiame mūsų Amerikos istorijai, čia kino. Ne, ne, kaip jo. Tas, kur darė labai ilgus filmus be tekstų ir po to pradėjo daryti vaidybinius ir gavo finansavimą ir padarė filmą apie partizanus ir pasisamdė vatniką ginklų ekspertų. Kaip jisai viešpatė, ležiau gavo? Padėkit man. Ne, gal... Kur MeToo buvo apkaltintas. Ei, Šarūnas. Šarūnas Bartas. Taip. Ai. Tai ginklininkas tas pas buvo. Pas jūs ginklai ten gerai. Viskas ten atrodo gerai. Ne, kadangi, va čia man atrodo, kad ir be daktarų, ar be ko, bet čia kažkoks double checkinimas visur daug kartų buvo. Jeigu ir ginklininkai ir ekspertai visokie ten su savo, tai mes vis tiek dar priedo iš archyvų ir su istorikais viską tikslinom ir net konkrečiam prototipui, atsimenu, dėl vieno ginklo ten Thompsonas ar kažkoks buvo pas kažkokį vedą ir norėjau, kad vat pasitas būtų, nes realiai ir jis didžiuodavos juo ir nuotraukose ir
atrinkinėdavom, nu, kad kiekvieną tas ginklas pasvada toks, reiškia, revolveris vėl agento ten, ar kagabisto, mgabisto ten toks ir toks, pas partizaną, nu, koks jis galėjo, vėl ten, ir ten buvo toks jau iki negalėjimo, čia tai, tai kažkaip jau ramo, mes pamirštam jau tos dalykus, kurie praeina, bet kažkaip kas filme yra, tai viskas jau pereita, pertikrinta, ten neturėtų būti kažkokių prakolų, kaip sakau. Tai, atsiprašau, Talino kino festivalis, kuris vadinasi Juodosios naktis, tai apturėjo triumfą. Kaip triumfuką. Ten buvo? Stovėjo ten ant raudono kilimo su peteliškė ir išnuomotų smokingų? Taip, buvo čia įdomi eiga. Man kažkaip visą savaitę pavyko ten būt. Taip jau išsiprašiau tokio buvimą. Iš ko išsiprašiai? Iš šeimos? Ir iš šeimos, ir iš kuratorių, kurie, kad buvo galima ir finansiškai prabūtent. Tai nuo pat pradžių labai įdomu buvo patirt, suvokt, kad vis dėlto tai yra labai rimtas festivalis. Baltijos ir Šiaurės šalių toks A-klasės vis tik tai festivalis ir su kviestiniais svečiais, kurie taip matai nustembė ir galvoju, o kaip kažkaip gerai, reiškia, toks lygis palaikomas, visa struktūra ir industrijos kino, ten tie susitikimai, viskas, daug labai koncentracija stiprių žmonių vienai vietai ir kūrėjams sąlygos geras. Ir taip diena iš dienos žiūri, kas čia bus. Tas kino teatras už 100 metrų, su chalatu gali beveik kaip premjeras visas eit kažkaip. Ir jo, žiūri, gerai, jau čia patekom, reiškia, nes prieš tai buvo daug tokio, kai reikėjo siūsti vieną ir kitą ir apsispręsti, kai jau ėmė. Tai kažkaip mes su tuo Talinu ir gerai viskas pavyko. Ir aišku, kad jau kažkoks toks susidomėjimas, matai, kaip augo kasdien ir jau recenzijos pradėjo po parodymų. Ir ten pirmas sensas toks, kitas jau ten pilna žmonių prisirinko ir jau klausinėjo tada jau ir kažkoks dėmesys, kad jauti, kad kažkas jau gero. Supratau. Vyksta. Gerai. Paskui tai jau ir Vytas atvažiavo, mes jau tada lipom ant scenos. Aš atvažiavau pyrago suvalgyti. Gerai, tai dabar tiesiog pasakykit, kada Lietuvoje, tiesiog atvirų tekstų, manęs nieks neišmės iš radijo už tai, nuo kada kino teatruose čia? Vasario 16, žinau, ta data, kai yra premjera, bet čia saviems turbūt, ne? Ne, čia ne. Jau pilnai. Visiems nuo vasario 16 visos kino teatruose ir jau mes bandysim maksimaliai pagal galimybės ir Vilniuje, ir Kaune vasario 16 kartu po premjerų pristatyti, ir 17, man atrodo, ir Vilniuje, ir Kaune dar, ir per miestus truputėlį pasivažinėsim. Na kai. Paskiau, jo. Pažaisim dabar žaidimą. Įsivaizduokit, kad aš esu vakarietis. Iš tų vakariečių, kurie sako, gal Rusija irgi kažkiek teisi tam kare, ir gal čia mes turim išklausyti abi pusės. Ir jūs man paaiškinkite, kodėl aš toks vakarietis dabar turėčiau žiūrėti filmą apie, kas vakarietis dar sakytų, kad čia gal Baltijos šalis įstojo, gal ir savo norų į Sovietų sąjungą. Kodėl jūs turėtų žiūrėti tą filmą? Kaip jūs įsidomintumėt, pavyzdžiui, prie alaus kažkur po festivalio Taline? Tai labai gerai, aš taip pasakyčiau, naivus vakarietis. Ateik į filmą ir tu pamatysi, kad mes galimai irgi buvom tokie naivus kaip tu. O, čia geras. Ir mum taip atsitiko, kad mes likom va tokie, atsiprašant, apdirbti, likom negyvi bunkeriuose, pakelėse ir taip toliau, nes mes va taip tikėjomės, laukiam, kad yra va, galbūt geri žmonės, galbūt jie, kai kas eilės rašo, kai kas šypsosi, kai kas ten taip, ir kad tas įtarimo ir išgyvenimo instinktas, ir dabar jau pas mus kažkur yra, jisai jau, mes nebegalim taip naiviai žiūrėti. Jeigu jie neturi susidūrę, tai kiti filmą pamatys, kaip viskas gražiai su rožiniais akiniais ir prie ko mes prieinam. Aš tai taip viešiu. Aš čia galbūt komentuočiau dar ir prieš tai buvusi klausimą paties. Tai Taline buvo labai
patiems svarbu patirti kaip vakariečiams, nes jie visi kažkaip iš anksto buvo tokia nuostata, ai čia tie rytų Europą, jie turi savo traumas, jie tą pokarį neišlipa ir vis veža mūsų tos filmus, nu, nueikim pažiūrėti, ką darys, jau atvežė, pažiūrėkim. Ir staiga jie pamatė, kad tai ne apie rytų Europą, tai yra iš tikrųjų apie žmogų, ir ten buvo ir Kolumbijos, ir Izraelio, ir visiems ta tema aiški, visur, kur yra karštieji taškai, tasai noras išsisukti ir noras, na, čia ta blogaja prasme, jeigu kažkada tas aš esu vanagas, nu, buvo apie tą mūsų garbingąją poziciją ir tą gražią, toksai, na, tapatybės paieška. Tai vis dėlto aš esu Kostas yra irgi ta bjaurioji pusė, o tu patyrinėk save šitoj pozicijai. Kas būtų, jeigu, vat, būtų, kaip tu, ar atlaikytum, ar ne, čia, man atrodo, tai labai svarbi laboratorija dabartinio karo su Ukraina, Rusijos už... kaip elgtis vakarams, ar tu tas, vat, nepainioki meno su politika, ar vis dėlto yra šitie dalykai labai aiškiai, nu, atskiriami, ir tu turi apsibrėžti, su kuo tu esi ir kaip tu esi. Šitas filmas rodo, kad, vat, bandė išlaviruoti, ir kuo baigės? Nu, toks, kai tu tą patiri ilgą laiką, tarsi savimi, aš irgi jautrus, aš irgi myliu vaikus, galėčiau vaikam rašyti gražias eilės, ir staiga suvokti, palauk, o kurią akimirką prasideda, jau kad tu esi suolačius ir niekšas. Ir tai nebūtinai, kad tie, kurie garsiai šneka, vat, kažkaip, kad reikia tą įtarimą visą laiką kažkur šalia turėti. Ir dabar su tau, nu, čia apie šiandieną kalbant, Ukrainos rėmimu. Ja. Iš tikrųjų labai paprasta dabar sudėti vėliavėlę, nes dabar visi... Facebook'e dažnas vatnikas dedasi vėliavėlę, kad jo nereportuotų. Aš pervedžiau 5 eurus, net tokiu telefonu gali parašyti ir tau, tai vis tiek tas nieko nekainuoja, nes tu esi toj plaukiantos bangos. Kaip jeigu aplinkui viso šalis būtų netaip aišku, kaip jeigu čia, kaip 14 metais atsimenu, Ukrainoje teko būti, ir tu nežinai, kaip tas frontas net tos žinios vėluoja, kaip jis juda, ir tu garsiai tada vat, reikš nuomonę, vat, ir tu nežinai, ar tas, kur sėdi tyli, ką jis galvoja. Tik viskas labai priklauso, kaip... Ne, čia netgi tai, gražus buvo labai Nijolės Oželytės komentaras, jinai irgi taip mūsų tą filmą šiek tiek, na, aš jai buvau scenarijų nusiuntęs pažiūrėti, kaip ją jinai labai palaikė, kad reikia, ir jinai pati tą Kubilinską atsimena iš savo vaikystės girtą, matydavo ten šlitinėjantį kažkur netoli gyveno. Bet paskui, kai jinai jau komentavo patį filmą pamažiu, tai pasakė, nu, iš tikrųjų, čia yra labai sudėtingas egzaminas. Ir pasakė apie sausio 13. Sako, nu, kaip tie žmonės, kurie iš tribūnos tenais, nu, kalbėjo ir kad čia taip, ir kaip prasidėjo visi reikalai naktį, kaip jie staiga visi atsirado reikalų namo, trumpam pareiti, aš greit grįšiu, turi kažkas išlikti ir gyventi, na, tu sakai, kad įsijungia kažkokia kita motorika, vat, ir tu, žmogau, ar tikrai esi garantuotas, kad tavyje ta motorika neįsijungs, tai, vat, Kosto atvejs rodo, kad, na, yra ta tiksinti raudona lemputė, ir galbūt filmas buvo noras atpažinti prieš pradėjusiai tiksėti, nu, toks, nueiti tą kelią ir apsispręsti, palauk, nu, aš nenorėčiau. Aš vis dėlto bandysiu, kaip ten bebūtų. Mažų mažiausiai man tai labai gražus likęs iš tokios pažinties su Nyka Niliūnu kažkada apie jį ir filmą kūrėjau ir tokį intervą. Klausiau jo apie, nu, kaip pokaris jis ten sakė Cvirką ir taip toliau. Nu, jie visi pasirinko tą ir kad lietuvių inteligentai neišlaikė egzamino. Aš sakau, kaip tamsta būtumėt? Sako, aš būčiau dingęs kaip lašas. Sako, nu, manęs nieks nebūtų radę. Nebūčiau reiškęsis ir taip toliau. Sako, aš neturiu tiek jėgos, kad tapčiau kariu ir eičiau į tą pusę, bet dinkti ir nesirodyti ir nedalyvauti šitam dalykui, aš turbūt būčiau radęs. Tai vat man jo tokia irgi pasirodė tarsi tarpinė neutrali pozicija, bet tokia vat, nu, viena konceptualiai pareikšt. Aišku, jeigu tose aplinkybėse būtų į pričių per kažką, čia jau gali svarstyti, kaip ten būtų toliau, bet jo pozicija būtų, nu, gerai, aš galiu sužinoti, kas finansavo, kas padėjo ir koks biudžetas. Atsiprašau, jeigu klausiu per daug, čia tiesiog industriniai klausimai normalus. Normalus, visiškai. Čia visumoj, kai mes gavom finansavimą maksimalų, kokį galėjom, tada iš kino centro 600 tūkstančių buvo. Jo, 600 tūkstančių buvo skirta šitam filmui. Ir kai paskaičiavo mūsų finansų departamentas, pasakė, kad reikia 2x tiek, arba jūs trumpinkit viską. Nu, kažkaip pagal tą, ką buvom surašę, aš irgi žiūrėjau, nu, pusantro, nu, tikrai reikia. Istorinis vaidybinis filmas, pusantro milijono reikia, nes, nu, taip,
tai dar ir tai nebuvo pradėjęs benzinas ten brangti visi pakeliui ta. Dalykai, COVID ir taip toliau. Ir jau tada... Tai baigiant, atsakant iš karto, tai jisai pavyko mums susirinkti 1 100 000 ir už tiek jis buvo padarytas. Mhm. Iš tikrųjų buvo bent kelios akcijos ir žmonės labai atsiliepė, aš taip irgi iš pradžių dvejojau, kad partizaniškam filmui, na, vienareikšmiškam rinkti yra lengviau kreiptis, o čia tokia problemiška tema, bet žmonės suprato, apie ką mes darom, pasitikėjo ir nemažai ir firmų, ir asmeninių pavedimų, ten na, žmonės atėjo filmą, ilgokai turės pasėdėti titrams einant, pamastyti apie filmą, nes tikrai labai daug žmonių aukoja šitam filmui ir prisidėjo prie jo, ir firmų, ir asmeniškai. Nu ir aišku, mums mokesčių lengvata padėjo, tai tas įstatymas, na, vis tik tai labai padeda pakelti ir padaryti istorinį filmą su masiniam scenom šiek tiek, kiek įmanoma. Mhm. Bet tikrai mūsų dėkingumas turbūt begalinis čia bus, kiek žmonių prisidėjo ir įmonių ir tiesiog žmonių masiškai kažkaip buvo labai gražu ir net kažkaip nejauku, dabar tikrai reikia taip stengtis, kad visiems, kad galėtų ateit kažkaip jaustis gerai. Minėjot, kad metams buvot išsiskyrę atskirai kontempliuoti ir kurti, minėjai lockdowną, tai bendroji samoji, kiek tai užtruko, 3 metai? Nu, tai praktiškai 4. 4 metai. Ir dabar, kai pabaigėm viską, tai dabar jau tie 5, ko jau rodysim, jau bus ir faktiškai 5 metai praėjo. Tai toks netrumpas. Mes nebuvom išsiskyrėmės, kaip tik tada išėjom atostogų ir sėdom prie scenarijaus nuo nulio. Ta versija padėjo į šoną, kuri jau buvo patvirtinta kino centro ir gavus eigą vystymui. Bet nutarėm keisti ir eit Giedriaus pasiūlytų kitų. Kažkaip buvo, aš dabar prisimenu, aš įdomu dėlį į tas senas versijas atsidarydavau, man susuka vidurius, aš galvoju, kaip mes aptarinėjom. Tai gerai, kelintas scenarius buvo? Tai čia ta versija kokia? 12, tai aš manau. Daugiau, čia gal jau kokia nors 17. Aš buvo, 15-16 yra versija. Okay. Tai kaip jūs dirbot, Keltexas online dalinatės? Ar senamadiškai? Senamadiškai, dažniausiai. Aš tiesiog tik prisirašęs atskirų ir lapų ir priklijuodavau. Aš atsimenu, vienas gerą knygą parašęs apie scenarijaus rašymą, jis pasakojo, kaip jis skaitė paskaitą kažkokiam kino studentams ir jis minėjo tą labai svarbų aspektą, kad tu vis laik turi rašyti iš naujo ir iš naujo, nes tavo niekada nebus pirmas geras scenarius. Taip. Ir kažkas iš jo paklausė, jau po to, kai buvo klausimo atsakymo laikas, kažkas auditorijoje sako, aš parašiau savo pirmąjį scenarijų, ką man su juo daryti? Sako, išmeskite. Taip. Labai geras patarimas. Taip. Ir čia tiesiog, ir paskui dar su aktoriais, kai pradedi šnekėti apie tą, aišku, jie savo kampus atranda. O kiek leidot aktoriams? Aš žinau, the hard way išmokęs esu. Deja, lietuvių aktoriai visų pirma labai nemėgsta išmokti teksto. Visų antra, jie įpratė dirbti pigiose telenovelėse, vadinkim švelniai, kur jiems leidžiama savai žodžiai. Ir gaunasi absoliutus pragaras tada. Kaip jums šito dalyko sekėsi? O čia tai... Jeigu jau aikšteliai kalbant, su kokiu tekstu jau kai mes atėjom, tai ten buvo despotiškos sąlygos. Jau. Gerai, spontatingai. Ten jau kiekvienas... Vienas žodelis buvo išreikalautas. Buvo jau iki raudonumo nepatogumo tokiu momentu, kad mes tą žodį ir kirčiuojam taip, ir starė taip, ir dublis, ir kažkas kitaip. Tada kažkoks atsikvėpimas ir kažkoks poro žodelių įterpimas. Tai buvo čia, ne, čia kaip jau galtiniai versijai sudėta, tai buvo tiksliai užpilta betonu. Ir labai gerai, man patinka tai daryti. Kai jau suprato aktoriai, buvo, čia įdomus labai tokie niansai, kad aš kažkaip turėjau tokį įsivaizdavimą, kad su aktorium kaip atrepetuota, ir kaip mes jau supratom, pajutom ir ateinam į aikštelę ir taip jau taip ir turėtų būti. Bet va, ką pats minėjai, telenovelės ir visa kita, kad nu, vis tiek turi visi gyventi ir tu nežinai prieš filmą, kur aš, jie... Aš turiu kad tai nėra nieko blogo, kad jie ten vaidina. Blogai yra tai, kad jie ten sugadinami yra. Tai aš apie tą patį. Ir tada mes, kadangi iš vis filmavom ir vasaros sezonų, ir paskui buvo gan ilgas laiko tarpas ir žiemos mums reikėjo,
Ir tai nereiškia, kad vasarą mes atrepetavę ir labai, kadangi dėkingai buvo kaip tik COVID-as, kai kurie aktoriai tik galėjo ruoštis. Mhm. Ir mes tai viskas puikiai ir ant tos bangos, ant tų prisiminimų, žiemą mes vėl susitinkam ir žiūri, nesupranti, kas daro, aš čia kitas žmogus. Mhm. Mums nieks nepavyksta, tekstas velnio paina, susikoncentravimo jokio nėra. Kažkokie emocijos jausmai, kur man reikalingi jo nėra ir paskiausiu, žinai, kad taip, tas aktorius teko suvaidinti seriale, kad ir, kaip mes vaizduojam, serialus kokybiškesniam, bet tas kokybiškesniam vis tiek yra labai toli nuo, ką mes bandėm čia pasiekti ir tada, galvoj, taip, ir tam žmogui reikia poros dienų išsivalyti kažkaip išsi... Tai šia prasme galiu pasakyti, tai Donatas Želvys, kuris vaidino pagrindinį vaidmenį, jis turbūt buvo ypatingai atsakingai pažiūrėjęs į šitą darbą ir nieko kito nedarė visą laiką, išskyrus tai, išskyrus rūkė be sustojimo, kavą gėrė, nevalgė, tenai saulės vengė, tarpsime, buvo visiškai įėjęs į Kosto būseną ir ją laikė visą laiką, kol mes filmavom. Čia kaip šita, ta iš Pietų Afrikos. Kai jį režisavo, man atrodo, prisidėjo prie režisavimo, Monstras filmas, kaip ta gražuolė. Teron, Charlize Teron, taigi jinai priaugo svorio, kad čia jinai moteris. Ir jį aukojusi tie, kad jinai tapo nelabai gerai atrodančia. Nors po to labai greitai iš to išėjo. Aš turiu jūs pagirti, kad rusų kareivių, rusų kalba buvo autentiška. Jis nepatingėjo, atrado tikrų rusų, kaip tam buvo. Ne visiškai. Ne visi, aš viename išgirdau akcentą, bet tai turbūt buvo lietuvis, bet jis labai gerai kalbėjo rusiškai, bet aš pagavau truputį, bet čia aš. O šiaip kaip buvo? Tai irgi, tai kalbai va dėmesys, apie ką aš nekam, kad organiškai. Taip. Vėl mes, kad rusų kalboj derindavom net formuluotę sakinių ar žodžių ne su vienu žmogum. Mums buvo prireikę paskutiniam etapė su tom konsultacijom. Visą scenarijų su labai gerais vertėjais vertėm į rusų kalbą. Ir jie dar, čia toks įdomus niansas, kad įnešė savo, tikrai puikus vertėjai. Ir jie mums kažkur padėjo dar taip pat. Marija čia Čepaitytė vertė į rusų kalbą. Mes norėjom pasikonsultuoti ir su Sergejum Loznica ir parodyti scenarijų. Ja. Ir paskui staiga pamatėm, kad gerų labai pagavimų tų rusiškų frazių atsiranda tikslių ir tada... Ir su vienai, su kitais. Ir bet čia to meto rusų kalba. Jeigu reikėtų dabar daryti, vaizduoti rusus vaidinėjom filme, tai būtų labai lengva. Kiekvieno ruso veikėjo tekstai dėtų trys vot vienam sakiniai ir kakbai. Ir būtų okei. Jo, tas rafinuotesnis laikas buvo. Tas buvo švelniai tariant. Taip, taip. Jo. Donatas Želvys, aš žinau, kad jis pradžioje atsisakė. Kaip ten buvo ir kaip jis jį kalbėjo ir kodėl jis atsisakė pradžioje? Tai vat ir atsisakė dėl... Dabar jis jau pasisakė, aš tai nežinau, kad jis išsigandęs buvo atsakomybės ir tokio scenarijos ir pagrindinio vaidmens, nes nebuvo iki tol vaidinęs didesnio vaidmens. Tarsi jis buvo teatrinis, ne? Taip, Masalskio kurso teatras ir su pagrindiniu buvo ten visokių peripetijų, kad lyg tai atrodė vienas aktorius iki tol, paskui, kuo toliau tai iškėjo, kad ne visai. Ir nuvažiavau į Klaipėdą, susitikau su visais ten aktoriais, ne visais, bet kuris tiktų. Ir jau taip žiūriu, kad va čia tai... Ne tik, kad savo savybėm tiktų, bet ir tas agent vorą, nu, jis juodas, akis tamsios, jis pats juodas ir aš jau taip jau visas trinu rankom, grįžau dar, pats nusfilmau, persižiūrėjau, valio, eureka, nu, kaip smagu. Toks net castingas. Castingą padariau ten ir parašėm, jisai pamastė, kitą dieną atrašė, aš vis dėlto turiu atsakyti, man per mažai laiko ir daug šlapių skudrų. O.
Čia per režisieriaus savimonę trenkia tokie dalykai. Bet jisai iš tikrųjų iš savo paprastumais, be kažkokios... Čia man tokio, prastos vaidmuo. Labai naširdžiai, tai... Jis pasakė sąlygą, kad man reikia tiek ir tiek laiko. Kad aš ne, labai ne, geras požiūris. Aš nespėsiu, sako, man visą Kubilinsko biografiją, visą kūrybą perskaityti reikia. Istorinės laikmečio knygas reikia, tos dienorašius, tas, kas susijęs su tom bylom ir taip toliau. Galvoju, tai dar geriau, tai visiškai gerai, kad taip yra. Ir mes tada, nu tai kiek, kaip ten kas reiktų. Ir paskiau per porą dienų kažkaip susiderinom, pavyko įtikinti, o mes tada gal savaitę kokią ar kiek ten pavėlinom. Tarėmės, kaip čia būtų įmanom, radom tą viduriuką, ne tiek daug pavėlinom, kiek jis norėjo, ir ne tiek, kad jau mum taip jau būtų. Blogai, tai... Dėl mano to pastabumo aš norėčiau užfiksuoti tą. Tas karininkas, patpolkovnikas, kuris yra toj scenoj, kur Kostas gauna pliuką nuo vieno ir išsišeina ir lieka kabinete su to patpolkovniku. Taip. Jis, aš pas jį išgirdau lietuviško akcentą šiek tiek. Jis lietuvis, aš jau niekada anksčiau nematęs, kas jis toks. Jis rusų dramos aktorius. Taip. Jis mokėsi gykė, mokėsi... Ta kalba tikrai puikiai išmana. Tas matosi iš karto. Tai šiaip kaip ir rusas, bet tokio, jo, vis tiek Lietuvoj ilgą laiką, tai čia toks... Tai mes žinom, kad jis okei. Okay. Jo. Lietuviškas kinas dažnai yra kritikuojamas ir mano galva visai pelnytai dėl to, kad jis būna ir per lėtas, ir per nelik rusifikuotas aktorių vaidybos požiūriu. Ar kaip jums vandot, ar jums pavyko to išvengti? Aš tai labai tikiuos. Dėl lietumo, šiaip tai filmo ritmas ir tempas yra sąmoningai... Negreitas. Tai. Negreitas, nes čia buvo su ta mintim, kad mes išsibūtumėm aplinkybėse ir apskritai laiko suvokimo prasme, vis tik tai laikas ėjo lėčiau, negu dabar eina. Tai. Ir jeigu pilnavertiškai išgyvent kiną, norėjos to ir lėto laiko pajautimo. Tokio, ne kad užgrūva emocijos kažkokie paveikslėliai ir tu jau čia baigės filmas tokio. Tuo labiau, kad ir paskutiniai filmo fazijai tas išbuvimas, kad atrodo, kad nebeaišku, nei kiek tų dienų mes būnam. Nu, ta bunkerio scena čia ypatingai buvo jau ištempta, jinai sąmoningai buvo tokia, na... Čia po susišaudimo, kur... Jo, kur jie bunkeriai... Taip, kad aš stengiuosi nespoilinti, čia aš labai rinku žodžius. Taip. Tiesiog, tai dėl lietumo aš galvoju, kad gal tikiuosi mums pavyko naudingą lietumą išgauti. Okay. Ir aš tu galvoju, jeigu netrukdo ir pažiūrės filmą kažkokias kaip seilės neištysta ir tai jis neprailgsta, jis kad ir ilgesnis, tai turbūt gerai. Bet gali ir pusvalandis kitas tik tai prailgs, kad man atrodo. Ko aš nepastebėjau filme, bet gal aš tuo metu tiesiog nepastebėjau. Ar dronas buvo naudojamas? Nes šiais laikais be drono negalima tiesiog. Tai ar čia dabar sakyt? Išsiduoti. Galit sumeluoti. Jis buvo taip naudojamas, kad nelabai galima suprast, bet yra naudojamas. Aš pasakiau, bet drono negalima ir supratau, kaip dviprasmiškai šiais laikais karo tais nuskambėjo, tai atsiprašau. Taip. Jo, tai dronas buvo naudotas vienoje scenai. Vienas vienintelis kadras yra. Ir... Bet jis toks, kad taip palengva, tik paskiau gal vėliau ateina mintis, kad tai kitaip čia turbūt neįmanoma, kad tik su dronu ta ilgas kadras. Filmavot ant 8 ar 16? Darėm taip, kad būtų bet ant 16. Aišku, skaitmuo, bet faktūrą turėjau minį, kad darėt 16. Nes didžiajam kine, į 16 mes žinom, toks filmas kaip Juodoji gulbė, ne, su Vincent Cassel'u. Jis seniai 16 filmuotas buvo daug faktūros ir tokių nemažai. Mūsų iš ankstinis noras buvo ant juostas filmuot, šiaip jau, kad padėtų vėl laikmečių ir, nu, žmogaus sąmonė iškart priimtų juostą, tai lengviau įsijausti laikmetį lygiai. Koreliuotų su to laikmetį, jo. Kaip ir nespalvotas nuotraukas, sakėjim, kažkokias, tu matai nespalvotą apkarpytą nuotrauką, tu jau matai senovinius žmonės, atrodo, jie rūstesni veidai ir taip toliau ir panašiai. Ja. Bet nes norėjo nespalvoto, jau čia iškart sakau, vis dėl to
Ačiū Dievui. Darykim spalvotą, nes nu kažkai, ar mes matom nespalvotai savo akim šiaip. Taip nėra, o čia toks, kad pagerinsim, nu toks, man atrodo, klišinės jau darosi dalykas. Bet visus bandymus su puikiu operatorium Vytu Pluku nusifilmavom ant juostos. Mhm. Ant juostos? Bandymus. Ant kokios juostos? 16? 35? Ne, tikrai netrimpenkiu, nu, tai čia aš dabar, kad jau neprisinekėčiau. A, tai tik 16 arba 35, tai... Tai 16, jo, okay. Tikrai netrimpenkiu. Mhm. Ir buvo toksai su rizika, bet su rimtai žmonėm, kurie postprodukciją darė, čia Lietuvoj, iš karto buvo priimtas sprendimas viską daryti, kaip mes ant juostos nusfilmavę skirtingose režimuose, kurie bus filme, mhm. pritrauktą skaitmeną. Kad... Tai labai lengva idėja plaginarį turi. Pabandykit. Aš bandęs. Ir taip, kur ten taip viskas... Flikerina. Atrodo, kad gerai, bet ilgiau pažiūrėjus, vis tiek supranti, kad tai... Tai tu supranti, Vytas supranti, ir aš turbūt suprasčiau. Žiūrovai tai... Bet aš nesakau, kad ne, nedarykit ant kino filmo. Bet visgi fizinio. Taip rezultatas gerai, man atrodo, gerai dėl ko sakau, kad kai kurios recenzijos apgautos jau išėjo užsienį, kur kaip ant celiuodinės juostas puikiai perteiktas. Nors aš tikrai... Čia apie jūsų filmą? Taip. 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 Nu ir va dideliam ekrane kino teatre, tas tikrai toksai pojūtis fainas. Tai vat, net jeigu apsigauna recenzentai, kad aha. Čia ant juostas galbūt, tai man atrodo, čia valio, pavyko, sakau, man čia labai... Garsas geras, kas dirba su garsu? Saulius Urbanavičius. Samas? Panašiai, skamba kaip. Jo, tai... Su garsu irgi buvo labai įdomus dalykas, kad kai buvo ir tokia vaidyba, gana, man atrodo, tokia paradokumentali ir garsas, tai kad supratom, kad filmas visiškai nereikalauja muzikos, kad jisai buvo tam tikri pabandymai. Bet pamatėm, o tu kaip muzikantas tikrai norėjai iki iš savo trigrių šitą? Jo, norėjosi ir aš jau čia buvau leistrum angažavęs ir ten kažkokiu mes ieškojom, paskui supratom, kad nieko nepagerina, kad muzika dažnai kaip tik nu, tinkama paslėpti netinkamiem dalykam. O čia liktai pasitikiu tuo filmu ir ta na, žmonių santykių muzika, ta kvepavimais, garsais, kurios Samas, šitas mūsų kino Samas taip. gerai padarė labai. Ir tas intelektualiai surado tam raktus scenom, kaip garsiškai spręsti, būtent be jokios muzikos, be jokio... Ja. Na taip, palengvino tiem darbą. Nereikėjo kompozitoriaus. Ten buvo dainuojama, ten liaudės dainų yra scenų. Ne, šiek tiek buvo, bet tai kaip ir, tai nėra kaip filmo kurtas garso takelis. Nereikėjo siųsti į Angliją masteringų daryti, šito nereikėjo. Aha, viskas Lietuvoje daryti. Tiesa, folijai daryti Olandijai tokių virų. Folijai, aš turiu paaiškinti, kas tai yra, kad tai yra, nu, kai girdžiu žingsnius kine, tai folijai yra. Rankenos durų atidarama, šūdai. Taip. Taip, tai tos visus garselius, irgi pat Saulius, čia kai mums pasirodė, kad reikia skubėti dėl tam tikrų festivalių, mes galvojom per galą verstis ir neradom jokių žmonių, kurie galėtų vat, greit padaryti. Tada jis rado Olandijai tokius entuziastingus jaunuolius, kurie labai, labai šaunus pasirodė. Ir tiek... Olandai tiesiog vietų? Olandijai per susirašė Facebook'e, paklausė, ar kas tam tikrus grupes, kur jie veisėsi to pobūdžio žmonės ir atišūkė po pusvalandžio gal. Ir taip gerai gavos. Gražu ir jie į premjerą atskris specialiai, pasižiūrėt filmą iš Olandijos. Jie darė visus folius, taip supratau, ne? Taip. Taip, visus ir ne tik darė, bet kažkokių pasiūlymų labai tokių gražių, kurių patarimų tu turbūt turi minėti. Taip, neprimityvių įvykdymo ten, kad žingsniai būtų, bet kaip galėtų iš aplinkos ar iš už kadrinio, kaip papuošti tą visą vaizdą. Tai labai gražių dalykų jie patys surado, pasiūlė, mes sutikom ir va toks netikėtai gavosi bendradarbiavimas.
Yra Olandas, labai sunkiai pavardė, bet jo sceninis pseudonimas yra Janky XL. Ir jis taip skamba keistai dėl to, kad jis pradėjo nuo šokių muzikos kažkada 90-ųjų pradžioje. Ir šiandien jis Amerikoje, jis yra labai labai didelis kompozitorius didelių filmų. Ir, pavyzdžiui, tas Fury Road, Mad Max, o čia prieš 6 metus su ta pačia minėta jau Charlize Theron. Jisai padarys, daug daro, aš įseku YouTube, jis labai įdomiai viską nupasakoja. Ir Cimeris labai fainas yra. Aš Dunkerką žiūrėjau, aš jį net nusipirkau po to, kino teatrą 3 kartų žiūrėjau Dunkerką ir nemaža dalim dėl Cimerio muzikos. Kaip tai padaroma? Taip, čia jau yra duotybė visgi. Ir Saulius Arpanavičius, jis vis tiek žmogus toks, kaip giliai, aš džiaugiuosi, kad mūsų nepavyko tas smūginis kažkokio svajonių festivalio, tai nespėjom ir padavimas, nes sako, žvakutės bažnyčiai degiau, kad tik nepaimtų netyčia to pusiau lupto, pusiau skusto. Ir tikrai dabar pats pasižiūriu, ką mes ten būtumėm atidavę, jeigu nedaug dėvę būtų paėmę festivalį ten tą žymui, nepabaigtų iki galo filmą. Nu, tai negalima gėduoti nepabaigtų iki galo. Bet tai būna neretai. Aišku, priklauso nuo vardų, jeigu aš būčiau koks nors ten, nežinau, Kubrikas ten. Tai Michalkovas. Tai ir jis tiek išgavo per tą laiką, paskui ramų laiką, garse. Yra vis dėlto scenų tokių, kur daug garsas reiškia ir už kadro. Ir labai mėgstama sakyti, kad garsas yra pusė filmo. Aš visada sakau, kad garsas yra daugiau negu pusė filmo. Čia mano kaip garsisto yra šitai. O 5-1 tikiuosi, ne? Taip. Kokia jūsų nuomonė apskritai? Šiandien yra lietuviškas vaidybinis kinas. Kur einama yra? Geryn ar blogyn? Keiksmai, šūviai ar nebūtinai taip blogai? Tai jau man atrodo kažkaip, ačiū Dievui, jau gerėja. Būtų kažkaip jau čia nuodėmė jau sakyti, turbūt, kad blogai. Vis dėl to Venecijos liūtas ir dabar Sandancio Marijos. Ta kvarazė. Kaftaradė. Kaftaradė. Marija, taip, kaip ten bebūtų. Ja, tai Bareiša, man atrodo, pralaužė ledus. Tikrai ateina labai nauja kino banga ir man atrodo, kad aš visada sakydavau, kad mes turim stiprų dokumentinį labai su tradicija. O vaidybiniam vis buvo ieškoma. Turėjo subręsti kažkoks atsirasti. Aš diagnozuočiau paprastesnį dalykį, buvo rusifikacija labai įsimetusi į aktorių vaidybą. Nu, tai jeigu rusai vaidina, nu što, tai za nami kopai. Arba bet kaip įdomu, kad prie viso gero noro atsisakyti šito inercija ir kažkokie, va, tai yra, į pasąmonę įsėdė, jie tiek niekada sunkus išgyvenę. Jeigu tu turi pilną deguto statinę ir tu turi švarę statinę, tu negali tos deguto statinės išpilti ir ten pilti, gerai, vieną deguto statinę, išpilti tą degutą ir pripilti švaraus vandens, ten vis tiek bus likę deguto. Tu turi perpilinti, per kartų kartas ateina. Aš tave pertraukiu į tai. Ne, tai sakau, turėjo ateiti natūraliai laikas, kaip ir partizanų temoje, aš manau, turėjo būti kažkokie etapai, mes turėjome ieškoti, padaryti blogų filmų. Čia kaip Gintaro Varno yra. Labai gražus kažkada pasakytas tekstelis, sako apie spektaklį. Norėdamas padaryti vieną gerą, tu turi 3 blogus padaryti. Na, kol tu ateini vėl iki to, nu, kuris yra kažkoks turi ženklės. Turi pikint nuo blogumo jau pačius, man atrodo. Jo, tai prasme, kad mes tikrai pridarėme vaidybinių filmų, kurie tokie, nu, yra to karto filmai. Ir visiems paskui aišku, kad jau antras iki jo nežiūrėtum, nepasilgsi, jisai nėra tampas kažkokios tapatybės dalim, ko nepasakytum apie dokumentinį filmą ar poeziją, muziką, kurie buvo pasiekę jau tą, kad nu, tu eina metai, tu vis tiek Gedą prisimeni, Martinaitį prisimeni ar kažkokius jaunesnius, nu, žinai, kad čia jau yra tas lygis. Tai kinas turėjo užaugti. Partizaniškas kinas irgi, aš manau, kad galbūt kinas partizaniškas netgi ta prasme, kad mes negalėjome iš karto pradėti kalbėti apie komplikuotesnius dalykus, nes buvo irgi tas degutas paniekos partizaniškos ir pradžioje turėjo vis tiek būti paminklosauga. Nu, tam tikra prasme turėjo būti pagerbimas, nu, atidavimas duoklės ir tai dažnai susijęs su ne pačios geriausios kokybės kūriniais, bet tu turi, nu, įrodyti, kad jie buvo, kad jie yra, žmonės tai gana supranta. Aš netgi čia prasme dokumentinius galbūt labiau vardinčiau filmus, kurių atsirado daug, kur
dar gyvi partizanai nufilmuoti, jų atsiminimai, jų istorijos papasakoti. Ir vat tada po šito jau gali eiti į antrą laiptelį, kur jau galima nagrinėti ir ne pačią tą šviesiausią ar gražiausią pusę. Mhm. Tai vis tiek čia kokia rizika buvo, man tai didelė baimė buvo, kad ir Kivitas pasiūlė, galvoju, tai apie partizanus, aha, tai jau, nu tai jau šakės, šakės iš karto su bagažu, ką mes turėjom, net ir tariantis su aktoriais, jau, sakykim, aktorius toksai jau, kuris save gerbiantis, vis tiek įtikint netaip lengva buvo, kad čia bus toks filmas, mes daug turėjom kalbėtis ir kad mūsų tikslas irgi iš ankstinis yra, kad jau kitaip mes kažkaip neturim šventų karvių kažkokių daryti, kad tų plakatinių kažkokių dalykų, kad... Aš turiu įsiterpti, kad mes turim gana prastą istoriją tokių filmų ir aš nekalbu apie Žalakevičiaus prakeikimą, kaip tu minėjai, aš kalbu modernios Lietuvos, aš niekada pamiršiu, kaip aš pirmą kartą dar buvo DVD nuoma tais laikais, kaip laikas greit bėga, išsinomavau DVD vienui vieni. Ir aš pasileidau įžiūrėtis, juodai baltas, kas byloja greičiausia apie tai, kad režisierius bijo spalvų ir nemoka su jam dirbti, gerai, tik to. Bet kovinės scenos, nu ten buvo, kai mes su Šapausku apsirengę farais, vartėmės ant durniaus, tai ten buvo dar jokingiau. Mm. Ten buvo kovinė scena, kur Pušelė, autentiškasgi personažas, tikrai tokia buvo partizanė, kai iš šautuvo šaudė į ruso fašistus ir ten nebuvo optikos. Greičiausiai jos nebuvo dėl to, kad departamento kino studijos koks nors gazikas pasakė, dabar aš jo neturiu. Ir jinai nukrenta iš, pašauta iš tos pušies ir jinai guli ant žemės ir pasia taip, labai baisiai erotikėlė tokia pasia buvo sienukas virš kelių. Taip negalima daryti. Tas filmas yra pasityčiojimas iš viso pasipriešimo, mano įsitikinimu. Ir tai ne vienas toks filmas. Ir padaryti šito šviesoje kažką tokio, kas nebūtų taip, čia yra iššūkis. Ar jums pavyko? Čia žiūrovo teismas bus, bet jausmas šiaip yra geras, kad mes padarėm, ką galim. Mhm. Kad tą nulipti nuo šitos adatos tokio paprastesnio, greitesnio, mhm. proginio pasidžiaugimo, kad turėjom partizanus. Vis tiek filmas nėra pranešimas apie tai, kas gerai, kas blogai. Filmas yra tam tikros būsenos, patyrimai ir įtraukimas. Yeah. Tas atrodo buvo svarbiausia. Mes, nežinau, mes pats savo per rankas muždavom ir kartais per repeticijas ir tu supranti, kad nuslysti vėl kažkokį va tą... Aš šitoj vietoj turiu pasakyti, kad žiūrovui, kad tai nėra, kuris dar nematė filmo natūraliai, kad tai nėra filmas apie partizanus. Tai yra daugiau filmas apie asmens tragediją. Tiesiog tai buvo laikmetis tas. Ir dėl to mes matom ir partizanai. Ne? Taip, ir partizanai, ir visos aplinkybės yra vis tiek pokario, jo. Kur nužymėta šimtus kartų jau tos pėdos, kur atrodo, jeigu partizanas, tai jisai ten darys taip ir mhm. kaip mirti už Lietuvą. Nu, kažkokie tokie patosniai dalykai, mhm. Kaip sudėdamoji dalis, tai sakau, mes ten, nežinau, tik aš pats save ten į peilį įsidūręs, kad jeigu tik tai kažkur mes jau kad ir durčiau saugo. Ne, tai buvo ir nelengva netgi kai kurios ir aktorius nukabinti nuo tos tradicijos noro tą kietą vyruką ir tokį jau... Iš abiejų pusų, kaip pats sakė, što, va šitie, tai vis tiek nori, nenori, žiūri, kad išlenda ir mes kažkuriuose scenos jau ten kažkoks trenkimas ir kažkoks... Ne. Mes, kodėl, kas taip vyksta, tuo labiau, kad ir iš tardytos, tai va, tas toks, taigi yra, tu pasakau, kad kuo puikiausiai ten jie ramiai... O, ten ta scena, kur ten labai geras, blogo ir gero mento pavyzdys. Ten turbūt tą ir... Taip, okay. Grinai, va, toks ir buvo... Ne, bet čia irgi reikėjo sutramdyti aktorių, kuris norėjo būti griežtas ir bjaurus kagabistas mhm. ir padaryti šio šiltą, tėvišką, labai gerą. Patiems susitramdyti reikėjo pradžioje ir tada jau perdot lygiai taip pat partizaniai pusiai, kad vis tiek žmogus, kad būtų su tuo pažeidžiamumu ir su...
gerumu ir su piktumu ir daug, kad kaip jis būtų kaip žmogus, nebūtų kaip staigėse. Kaip žmogus. Ir vėl... kuris bonka, vat žia buvo labai svarbu, kad nuo vienos tos bonkos ten mes buvom pamiršę, atradę tą žodį ir paskui aikštelį ten niuansas. Su, kaip mes kažkaip ne taip, kokį mes ten žodį... Tai bonka visada buvo. Bonka, tai va, bet buvo kažkaip... Negalima. Butelis, ar kažkas, jis įterpęs su žodžiu. Mes iki šiol esam aukos to buldozerinio kalbišiškumo. Tai kiek galima, dieve. Na ir labai gražus buvo apsisprendimas vis tik tai tą dzūkišką termę išmokti Pauliui. Ir kai jisai ten padarė... Bungerio senai, ten jo, jisai tikras dzūkas įrašė, jisai išmoko su visom tom melodikom. Bet ten taip gerai padaryti, kad aš pagalvojau, kad jūs panaudojo dirbtinį intelektą, kur dabar labai sutarimu, kaip Wikipedia. Ne, Paulius irgi labai atsakingas aktorius, jis ten klausė, vaikščio, iš tikro dzūko įrašėm tekstą, kad jis su savo to dainingumu iš to regiono, kur Kubilinskas buvo, kur tas namas likęs autentiškas ir jis klausė ir pats matęs, kaip bando dainuoti. O ar jūs žinot, kad mes šiuo metu esame Dzūkijoje? Vilnius yra Dzūkijoje. Taip. Ta mažai, kas žino. Gerai, tai dabar jūs mane įtikinot, ką jūs pasakytumėt vakariečių naiviam ir dabar pabaigai į kameras ar į mane pasakykit, kodėl lietuviai turėtų eiti jūsų filmą, kai tiek daug pasirinkimo aplinkui. Kas pirmas Vytas? Taip. Jeigu nebūtų dabar karo Rusijos prieš Ukrainą, tai aš sakyčiau, kad mūsų vienas iš tikslų buvo filmo tarsi tokie atlaidai, kad susirinkti visiems ir apverkti tą laiką ir pažiūrėti, na, pasakyti, jo, tie nusirito iki tiek, labai gaila. Šitie žuvo, labai gaila. Tokia tarsi susitaikymo buvo norėtasi. Laikas šiek tiek mums pakišo koją arba išryškino kitą šitą filmo niuansą, kad ir dabar, nedaug dieve, kas nors prasidėtų čia, arba Ukrainoje dabar žmonėms, kurie yra okupuotose teritorijos, jiems tenka spręsti šitą dilemą. Kur yra riba, po kurios nebegrįžtam atgal? Kur yra ta niekšo virsmo taškas ir į pusę, kur nebėra žmogaus, nebėra moralės, nebėra nieko. Tai va, čia iš tikrųjų galbūt yra apie tai, ką reiktų permastyti, kad to nebenutiktų. Tai va, man čia atrodo geras klausimas kiekvienam sau būtų, kad ateiti filmą pasižiūrėti ir apie save pagalvot, man atrodo, čia pirmoji vietai. Kaip kas aš toks esu? Ir man atrodo, tai padėtų išvengti ir jau kai kam net iš aktorių padėjo praėjus tą filmavimą, kažkokį vidinį nuostatą ar apsisprendimą sudaryti į ateitį, kaip savo veiksmų ir elgesio modelį kažkokį turėti tokiam aplinkybėm, kas palengvintų. Nu, ir tada pačiam kažkaip žmogui lengviau iš anksto, tik ir mes tam filme minim, kad kartais ta gyvybė gal nieko tokio, kad ir taip atrodo. Tie žmonės, kurie iš tikrųjų pasiryžę ir apsisprendė, jiem viskas paprasčiau, nes anksčiau ir vėliau tas galas bus, kaip mes matom, tu vinguriuosi, privinguriuosi, tu pratempsi ir turėsi nekokybiško laiko su vis tiek ta pačia arba dar blogesnė pabaiga. Čia turbūt. Gerai, tai aš skirtingai negu madingi influenceriai, kurie kremuko niekada patys nebanda ir sakė, kad jis yra labai geras. Aš esu tas, kuris matė šitą filmą ir kaip tikros sąžiningas influenceris pasakysiu jums, kad jūs eikit jį ir pažiūrėkit, jis to vertas. Čia pas mus svečiavosi filmo scenarijaus autoriai ir režisieriai Vytautas V. Landsbergis ir Giedrius Tamaševičius. Ačiū visiems uždėmesi ir mes nugalėsim. Iki. Slava Ukrainai. Героям слава.